Labas, draugai. Taip, vėl iš Monte Karlo. Patinka man čia. Toks labai man dažnai užduoda klausimus. Kokių savybių reikia turėti tam, kad būtų turtingų, būtų sėkmingų? Labai aišku, platu tas sėkmingas, ne, geriau pasakykime turtinga, ne, valdyti didelius turtus, kontroliuoti, valdyti didelius skaičius, kiekius žmonių, ne, didelės kompanijas. Ir be abejo yra tam instrumentai, be abejo yra tam atsakymai. Labai nelabai aš čia kažkaip gražiai matausi. Nesvarbu, koks šitas dizainas, komanda mane bars. Manau, kad svarbiausia turinys. Kad nebūtų tušiai, nesgi visi mėgstat, kas žiūrit video, nu ne visi nekreipi dėmesį, nesakau apie tos, kurie mane stebi, jie žiūri tą turinį, bet dauguma žmonių, kurie netyčia užeina į mano kanalą, pradeda sakyti, oi, čia įsimaivo, čia ir taip toliau. Bet didžiausia kompanija, kurią aš vedžiau mokymus, darydavo Lietuvoje 32 milijonus apyvartų. Eurų be abejo apyvartą metinę. Didžiausia kompanija, kurios pats buvau vadovas, aš ir bankroto ją ištraukiau ir uždirbau 500 000 litų. Tais laikais dar buvo litai, tai turbūt čia šiais laikais pakankamai į mėnesį uždirbdavau pajamos. Prisijungiau per tokių startuolių, kaip, nu, aš kalbu apie tai, ką jūs žinote, tikrai galite rasti internete, kaip viena sąskaita, bendra sąskaita anksčiau buvo, nuo nulio prisidėjo, dirbau senukose, Philip Morris'e, tai yra, nu, yra patys patirties. Bet kai kokių reikia savybių, kad vadovauti, kontroliuoti, sugebėti neprarasti pinigus, sugebėti jų užsidirbti visur, pamatyti visur, pamatyti gražų vaizdą, visur pamatyti tuos teisingus sprendimus, teisingus veiksmus. Daugelis iš mūsų mano, kad reikia tokiam gimti, turi pasisekti, nu tai yra absurdas, bredas, totalus, nežinau, labai neteisingas atsakymas, bet pats esminis dalykas, tai yra pirmas, trys svarbiausi, pirmas, tai yra psichologinė stiprybė, tai yra sugebėjimas pasipriešinti, nereaguoti į stresinę, situaciją. Todėl žmonės protingai sako, žmogaus asmenybės mastas nustatomas problemos dydžių, kuriais gali spręsti nestrasodamas. Nu, tai yra kažkam nuleido padangą, tai yra gyvenimo pabaiga. Kažkam. O kažkam, kai yra praranda 10-20 milijonų, nesvarbu, kad jis turi galbūt 100, bet yra, nu, įsivaizduojat, kiek galima su tais pinigais padaryti daug. Jam nesukelia didelio streso. Jis pergyvena, be abejo, tai nėra labai linksmai. Bet principas toksai, kad yra problema. Taip, žinau, kad daugelis šitą sakys, nu žinai, kai išdirbi 300 eurų, tai padanga kaip nuleido, tai čia žinai pusė atlyginimo. Bla bla. Bla bla. Viskas yra paralelės. Jeigu tu uždirbi milijoną, tu išleidi dar kaip pusę. Jeigu tu uždirbi 10 tūkstančių, tu išleidi 5. Jeigu tu uždirbi 5, tu išleidi 2,5. Nesvarbu. Išlaidos didėja, atrodo kažkas, kas uždirba milijardus, gyvena Monake, kur pigiausia būtų nuoma 10 tūkstančių eurų. Ten kilia. Kaip nežinau, kur nors, ne, pas mus rajone. Todėl viskas sąlyginai to lygu. Tai pirmasgi stresas. Streso įveikimas, bet ne kova, ne pasipriešimas, tiesiog problema, ne problema. Kaip aš jai reaguoju. Antras, labai gerai pažinoti žmonės. Tai yra psichologija. Todėl mes, aišku, gudraujam, NLP, kaip čia ką padaryti, kaip paveikti. Nu, aš vadinu tai manipuliacija, šlikštus dalykas. Man psichologija yra taip, suprasti žmogaus poreikius. Visą gyvenimą taip. Bandom nufilmuoti video, aš dabar specialiai neištrinkit komandą mano, neiškirpkit šito mano pasakymo. Tiesiog mato natūraliai, kad ne viskas taip lengvai gaunasi. Kaip galiu įtakoti kitus žmonės. Todėl kalbėsiu, kai negrėš. Komandą neiškirpkit, palikit. Nestrasuojam dėl to, ne? Taigi, šiandien važiuojam jau namo su žmona, tikiuosi, da važiuosim grįžim, nes pakankamai galim valdyti savo veiklas iš bet kur, todėl, bet jau važiuojam. Jau turėtume važiuoti jau namo. Jie irgi čia patinka. Taigi, antras, tai yra psichologija žmonių, bet man psichologija, man, kad yra, aš turiu suprasti aiškiai žmogus poreikius, kas jam yra tikrai naudinga. NLP naudoja ne žmogaus poreikius, jis nori savo, kaip jį paveikti, kad jis padarytų tai, ką aš noriu. Šlikštu. Bjauru, šlikštu ir neikit niekada tokios mokymės. Niekada. Nu tai baisu, kaip žmonės gali tai mokinti kitų žmonių. Tuo ir kad mes egoistai savanaudžiai. Todėl, kad man nusispjauti kitą, iškyšiu ją, man gerai valgyti.
Tai va, tai būtinai reikia mokėti matyti žmonės kiaurai. Bet dėl jų pačių geresnio to poveikio jiems. Nu žinot, ateini sporto salė, sako, man reikia tą. Ne, tau geriau va šitą daryk, tau bus geriau, sveikiau, naudingiau. Trečias dalykas, asmeninė savijūda, bet tai susijus galbūt su tokia kaip realizacija, tai yra visada alkanas. Labai lengva atsakyti, alkanas. Bet alkanas ne tame, kad neturi ką valgyti, o alkanas, jeigu sotus. Pas mus žmonės, kada uždaro savo tokius poreikius, minimalius, pavalgiu ir nieko nebenoriu daryti. Problemų nėra, ką čia įsimaivyti, ane? Bus problemų, tada spręsiu. Tai ir va, tas trečias irgi svarbus be abejo. Toksai, kad visada alkanas, visada negana, visada leiky, visada bėgi. Tai yra trys savybės. Tada jūs būsite neišvengiami turtingi. Nes tos savybės jos yra irgi masto tam tikro. Mes visi irgi tokie esam. Ir jūs esate, jūs ir alkani, ir suprantat žmonės. Geriau negu prieš 5 metus, bet blogiau negu po 5 metų. Tiesiog asmenybės augimas sąlygoja geresnius rezultatus. Todėl, draugai, toks jums, nežinau, net nesuvokimas, gal instrumentas, jeigu jis jį taikysit, jeigu jis jį kontroliuosit, valdysit, jums neišvengiamai nepradės sektis, o tiesiog jūs pradėsite tai kontroliuoti, tai valdyti. Ir aš kuo toliau, to daugiau suprantu, kad galiu valdyti savo veiksmus, save ir kaip atitikmuo visą mane supantį pasaulį. Paprasta. Tik nepaprasta pasiekti. Bet jums pavyks, jeigu jūs darysite. Taigi, linkėjimai iš Monako. Čia tai gal gražių vaizdų. Nežinau, kam kas gražu. Man daug kas gražu. Jums gal jachtos, jums gal gamta. Taigi, pasimatysime vėlgi. Ir apačioje apie mane gali sužinoti informaciją. Paspauskit like, pasidalinkit. Iki.